svaja parduoda grybus pririnktus. Va ir baravykus visus atiduoda supirkimui. Taip sakant, Lietuvai. Nedaug baravykų šiemet. Baravykai pagal kategoriją skirstomi. Kilogramai 900. Su dėžė. Viską atiduodu, tai pasilieku tik musmerės. O, na, vozinės. Musmerės. O, kokie gražus. 21. Oho. Nieko savo, čia gali pravagotėti. Anksčiau baravykių labai gerai išeina. O, tikrai nerinkau. Po eurą 80 kilogramus. O trečios rūšės baravykai po kiek? Po eurą. O. Neapsimoka, jo. Nu, bet jie sunkus labai. Nu, išsižioja jie. Jie tik džiovinimui eina.